Aš reikėjau, aš stabdžiau. Jūs nematėt, aš stabdžiau. Iš tiesų aš nemačiau, žiūrėjau tik tai pačią pradžią. Vėliau nusisukau, užsidengiau akis aš. Aš nežiūrėjau, aš negalėjau to žiūrėti. Vienu momentu kilo mintis stabdyti. Volvo vairuotojas sėdėjo aukštai ir jis nematė, kas po apačią vyksta. Ir laiku sustabdys, kad nepradėtų važiuoti per galvą. Po kiekvieno eksperimento, kai jisai pavyksta, būna toks labai didelis atoslūgis. Viskas gerai, viskas pavyko, viskas sėkmingai. Ko gero būna pačios gražiausios akimirkos. Dabar labai gerai, nes tikrai aš tai padariau ir džiaugiuosi, kad viskas baigėsi labai gerai, aš skaitau. Gal tu daugiau taip nebedarysi? Tikrai ne. Tikrai taip, būtent taip tikrai daugiau nedarysiu. Ir niekam nesiūlau tai daryti. Eksperimentas, kurį ką tik stebėjote užgniaužę kvapą, baigtas. Pasiruošimas jam truko labai ilgai. Ir pabandykite atspėti, kiek laiko truko tai, dėl ko buvo nežmoniškai rizikuojama. Šis kankinamai lėtai slinkęs riedėjimas ant eksperimentui pasiryžusio žmogaus išties netruko nė minutės. Kita savaitė Diarči kodas nyra po vandeniu. Beveik prieš 100 metų šį eksperimentą atliko garsiausias visų laikų magas Haris Houdinis. Diana ir Arvidas priima iššūkį ir leidžiasi aklinai uždaromi medinėje dėžyje. Ar žaisdami su mirtimi, jie išsilaisvins ir iškils į paviršių. Dar visai neseniai toks eksperimentas vienam magui tapo paskutiniu išbandymu. Karla, dabar nesikelkit. Šitą kojas per čiurnas lankstysit. Jaučiat viršus, o per čiurnas. Šiaip, aišku, silpnesnių nervų žiūrovams geriau tokių nematyti dalykų.